Pirmą kartą istorijoje į mokslininkų rankas pakliuvo itin paslaptingas padaras – gigantiškasis laivagraužys. Šis ilgas juodas padaras, gyvenantis į vamzdį panašiame kiaute, yra tarsi milžiniška kirmėlė. Manoma, kad jis minta jūros dugne esančią pūvančią medieną, dažniausiai iš nuskendusių laivų. Kol kas apie šį gyvūną mokslininkai žino itin mažai. Jūrų kirmina panaši būtybė aptikta vienoje įlankoje netoli Filipinų krantų. Anksčiau mokslininkai buvo užfiksavę tik jų į ilgus vamzdelius panašius kiautus, styrančius jūros dugne, bet gyvų jų sučiuopti nepavyko. Tačiau šį kartą mokslininkų komandos vadovui, jūrų biologui Danieliui Disteliui iš Bostono šiaurės rytų universiteto nusišypsojo laimė. Jis pirmą kartą aptiko gyvą gigantišką į laivagraužį ir parvežė radinį kolegoms į Jutos universitetą. Čia jį tyrinėti apsiėmė medicinos chemijos laboratorijos specialistai.